Trasoj tiek slystat, tiek vėliau parenkant visai kitus nustatymus, kai trasa jau nebeslydo. Na ir iš esmės taip, kiek matau, tai šiandien apdaunosim visus, nesvarbu, laimėjot ar ne, gausit visi po priziuką. Ir turbūt pradėsim šiandien nuo 1/10 Electric Modified klasės. Ir 5. vietą šioje klasėje šiandien užėmė Vilius Klimka. Taip, 4. šioje klasėje šiandien liko Pivoris Justinas. Taip, 3. šioje klasėje šiandien Mikalauskas Marius. 2. Butrimas Jonas. Valdas Degudas. 3. Ir šios klasės nugalėtojas Dominikas Eičinas. 'Ačiū dalyviam. Taip, sekant klasę, tai iš tikrųjų nauja klasė, tik tai šiemet debutavusi RCKARS varžybose, tai yra 1.8 Open, 1.10 Open ir tikrai susilaukusi šiandien, sakyčiau, netgi daug dalyvių. Ir 5. šioje klasėje liko Bernotas Raimondas. Raimondai, kviečiu tave. Taip, 4. Jakubickas Titas. 3. šiandien Šidlauskas Justas. 2. Vaitekūnas Audrius. 2. Ir šios klasės nugalėtojas Šarka Edvinas. Atsiprašau, Šarka turbūt. Ačiū dalyviam. Ir taip, sekanti klasė, pati didžiausia klasė šiandien tai yra 1/5, 1/6 Petrol 2 varomais ratais klasė. Ir šiandien 6. liko Kocan Sandys. Sandys, sуда, пожалуйста. Taip, 5. šiandien Dainius Mikelėnas. 4. Гриниш Марикс. Я не знаю, влезет, но можно. Нет, нет, Taip, 3. Kristijonas Lukoševičius. Kristijonai, prašom. 2. Gartlovs Maris.
Pirma vietos nebeliko. Na ir šios klasės nugalėtojas Agliniškis Vytautas. Neliko vietos. Ir vietos mašinai. Va. Ačiū dalyviam. Na ir paskutinė, turbūt greičiausiai klasė šiandien, yra 1.8 elektri klasė ir joje 6 šiandien liko Narbutas Ramūnas. Kviečiam. Išvažiavo. Kartas galėsit gerai. Kartas gerai, tada jam. Taip, 5 Suckelis Centras. Ketvirtas Vaidas Maidonis. Taip, 3 Staliūnas Kasparas. Na taip, 2. Irgi, jeigu būtų pradėjęs su iškart naujo važiuoklį, kad tai būtų pasisekę. Tadas Baltrūnas. Na ir šios klasės nugalėtojas Danielius Staliūnas. Tiek suvažiavai važiuoklę? Tiek ir liko, ne? Jau partarė, jo. Buvo tokie geri, kad greit išvažiavo. Taigi, dar kartelis ačiū visiems dalyviam, kurie susirinko, tikiuosi labai smagiai praleidot laiką. Saugiai grįžkite namo, namuose greičiausiai atsigerkite arbatos, nes tikrai būsim pašalę. O susitiksim dabar birželio 11 dieną, čia pat, tai iš esmės bus antras etapas, tikėkime jau šį kartą švies saulė, galbūt bus biškį daugiau dulkių, mes lauksim tikrai turbūt daugiau svečių. Tai ką, sėkmės ir iki!